advento kalendorius. Mintimis dalinasi jo ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Gruodžio 11 diena, šeštadienis. Viena labiausiai paplitusių krikščionių maldų yra Tėve mūsų malda. Jos išmokė pats viešpats Jėzus Kristus. Įdomu ir tai, kad ji visuomet kalbama bendruomenės vardu, net ir tuomet, kai meldžiamės vieni. Juk nesakoma Tėve mano, bet sakoma daugiskaita mūsų. Tai dėl to, kad niekad iš akių neišleistume tų žmonių, su kuriais gyvename, kuriuos sutinkame. Jie yra mūsų broliai ir seserys. Nesantaika prasideda tuomet, kai prarandamas tas broliškumo ar seseriškumo matmuo. Tuomet ir malda išsikvėpė. Advento metu atgaivinkime artimo meilę, kad mūsų maldos žodžiai kiltų į viešpatį. Advento kalendorius.